Sveiki visi, o šiandien mes su Tupperware vadovėmis jums norime papasakoti apie Tupperware gegužės pasiūlymus. Peliuko Mikio rinkinys mūsų mažiausiams. Rinkinį sudaro lėkštutė ir įrankiai, šakutė ir šaukštas. Įrankių viršuje yra mėgstami personažai, kurie suteiks vaikučių daugiau džiaugsmo valgymo metu, taip pat patogi rankenėlė ir užtikrins saugų ir tvirtą įrankio laikymasi mažytį rankutį. Lėkštutė tinkama į mikrobangų krosnelę trumpam pašildymui. Patala, jog tai tobuliausias Tupperware maitinimo dubinėlis vaikui, augantis kartu su juo. Čia tvarus ir saugus plastikas, ryškios spalvos, švelnios formos. 520 ml talpa, sandarus dangtelis ir prisivakumuojantis pagrindas. Dubinėlėje tinkamas servuoti tiek šaltus, tiek karštus patiekalus, uždengus dangteliu patogu laikyti šaldytuve, vežti su savimi krepšyje. Vaikai valgo ilgai ir energingai, tad prisivakumuojantis pagrindas stabilizuos dubinėlį ir palaikys šilumą. Spalvotas vaikiškas puodelis, augantis kartu su jūsų mažyliu. Turi silikoninį snapelį, tai masažuoja vaiko burnytę, puodelis neišsipila, jeigu numesit. Ir kai mažylis auga, snapelį galima nuimti ir mokyti mažylį gerti iš puodelio. Kai jisai dar auga, mes nuimame ir rankelneles ir tada turime stiklinėlę dantukams skalauti ar žaisti smėlyje. Mano rankose nuostabios 940 ml talpos, 100% sandarios dėžutės Peliuko Mikio ir Minės gerbėjams. Dėžutėse galėsite laikyti įvairius skanėstus, saldumynus, riešutus ir visus kitus mielus niekučius, bei sumuštinukus užkandžius. Dėžutės yra lengvo uždarymo, jas lengvai uždarysite pasidėję ant stalo ir spustelėję per vidų. Rekomenduoju. Gražus, spalvingi ir labai patogus tampa dubenis. 4,3, 2,5 ir 550 ml. Visi pagaminti vienu principu. Išorė yra matinė, kad ne taip greit susiraižytų, vidus yra slidus, kad lengva būtų plauti, yra sijonas, kad lengva būtų paimti, ir nors ir kietas, bet 100% sandarus dangtis, ir kadangi dangtis kietas, dubenį galėsite naudoti ir aukštinkojom, jeigu vešitės kokį nors tarčiuką. Dubenis puikiai tiks tiek serviruoti, tiek laikyti šaldytuve, tiek transportuoti. Kągi galima juos susidėti, užsižrauti šašlaiką, marinuoti vištą, pasidaryti mišrainę, susipilti sriubą, tie dubenys jums tarnaus visą gyvenimą. Tai rodo mano samba kolekcija, kuri jau man tarnauja 24 metus ir tokia pat graži ir miela. Samba sotis ir 6 puodeliai. Samba sotis yra metinės tekstūros, todėl nesimato įbrėžimų. Turi ergonomišką plačią rankiną patogų paimti. Atlaiko temperatūrą iki 85 laipsnių, galite plikyti kavą, arbatą, gaiviuosius gėrimus. Tinka sode, lauke, pajūryje, gamtoje, kur tik tai norite. Puodeliai yra 350 ml, galite laikyti grietinę, kondensuotą pieną, žirnelius, sriubą, taip pat kavą, arbatą plikyti ir vaišinti svečius. Jei norite turėti šviežių daržovių lysvę savo šaldytuve, jums reikia įsigyti 9,9 litro benzvartą. Ko reikia daržovių, kad jos ilgiau išliktų šviežios, reikia drėgmės ir nereikia kontakto su vandeniu. Būtent taip ir sukurtas šitas indas. Štai šitos bangelės leidžia nutekėti vandens pertekliui ir daržovė nekontaktuoja su vandeniu. Dangtis neleidžia drėgmę išgaruoti, dar yra štai toksai voštuvas, kuris reguliuoja, kiek kokios daržovės mėgsta kvėpuoti ir taip pat darome dangtelį, kad jos išliktų dar ilgiau šviežios. Ką darom? Nusiperkam daržovės, nuplaunam, sudedam indą, uždarom dangtį, dedam į šaldytuvą ir visada namuose turime šviežias traškes ir labai skanias daržovės ar netgi vaisius. Tupperware mikrokuk ąsotėlis yra tikras pagalbininkas virtuvėje. Tai indas, kuriame patogu matuoti, nes yra matavimo skalė, maišyti, šildyti maistą mikrobangų krosnelėje. Tai tobulas indas sviestui ir šokoladui išlydyti. Taip pat jame puikiai pasigaminsite lengvus pietus ar vakarienę. Galima lengvai išvirti bulves be jokio vandens, pagaminti šonkauliukus, netgi išsikepti greitą lengvą pyragą. Tikrai labai rekomenduoju įsigyti šį nuostabų indą. Sūrį, riešutus, džiuvėsius, šokoladą ir kitus kietus produktus smagiai mala šis mažas, kompaktiškas malūnėlis. Malami produktai byra tiesiai į indelį, tad netrupinėlis nenubirės pro šalį. O jei liko nesunaudotų sumaltų produktų, juos galima saugiai palikti uždengus dangteliu. Naujas supersonikas su patobulintais naujais ašmenimis
kurie yra dar aštresni, užlenkti ir smulkina dar smulkiau. Dangtelis patobulintas vienu paspaudimu ir pasukimu, galima atsidaryti ir lengvai išplauti. Uždarome, iš indelio niekas neiškris, padedame ant stalo, jisai neslidinėja, padedame rankytę, kuri patogiai yra, šniurelis dar labiau patobulintas ir smulkiname viską, riešutus, svogūnus, česnakus ir visą kitą. Tupervarė sūrinėje galite laikyti ne tik sūrį, bet ir įvairius maisto likučius. Specialusis filtras leidžia produktams kvėpuoti ir jiems neapdžiūti. Sūrinė turi dvipusį dugną, tiesų arba su krašteliu, jį naudojate taip, kaip jums patogu. Visus maisto likučius galite dėti drąsiai, kvapai tarpusavį nesusimaišys, į šaldytuvą kvapas taip pat nepasklis, o maisto likučiai jums išliks ilgiau švieži ir neabidžiuvę. Taip pat galite pridengti ant stalo stovinčias bandeles ar iškeptą pyragą, jis taip pat ilgiau jums neabdžius. 2 litrų dvigubas kiauraindis. Patogus, galima naudoti kartu ir atskirai. Didysis kiauraindis turi stabilias kojeles, todėl tvirtai įsistatysi jūsų virtuvės plautuvę. Bus patogu perpilti puodo turinį kiauraindį. Nupilamas skystis greitai ir saugiai išbėgsi plautuvę. Rankenėlės su apvalintos patogu paimti. Mažasis įstatytas į didį, puikiai pasitarnaus kaip salotų džiovyklė. Tinka plauti salotams, daržovėms, žalumynams, vaisiams. Šaldyto maisto produkto atšildymui. Nupilti vandeniu išvirus makaronus bei daržovės. Kitas šaunus šio mėnesio pasiūlymas – leistinukų forma. Juk nutinka tokių situacijų, kad norime valgyti čia ir dabar, o pažiūrėjus į šaldytuvą, taigi nieko nematyti. Išeitis yra – vandens, miltų, druskos ir aliejus visuomet rasime. Pasigaminkime tešlą. Ant puodo įkaitusio su vandeniu dedame leistinukų formą su specialia mentele. Įpylus tešlą braukiame į priekį ir atgal per apačią iškris jūsų leistinukai. Juos išverdame. Dar, jeigu juos paturbinsime su pagamintu savo pesto padažu, kurį puikiai pagaminsite su mūsų naujoju Super Soniksu, turėsite tokius pietus ar vakarienę, kurios nepatieks nei vienoje kavinėje ir nerasite nei vienoje parduotuvėje. Skanaus! 3 litrų indas skirtas mikrobangų krosnelėje gaminti. Dėl unikalaus dangčio gaminant susidaro aukštas slėgis. To dėka maistas gaminasi išlaikydamas savo maistinės savybės, struktūrą, spalvą, kvapą, skonį. Maistas gaminasi labai greitai. Galite gaminti įvairiausius troškinius, riubas, risoto, guliašus, plovą, tiesiog gabalą mėsos ar ten liežuvį greitai išsivirti. Dėl gražios spalvos ir labai elegantiškos formos galima patiekti į stalą. Jūs skaitote knygą ar ilsitės, o maistas gaminasi ir galite valgyti į karštą tuo metu, kuris jums patogus. Tupervarė keptuvė su eterna danga, 28 cm. Eterna danga tai geriau negu teflonas šiaip jau. Ir šia keptuvė yra kapsulė, kurios dėka pasiskirsto visą šilumą tolygiai. Dėl to maistas joje labai gražiai kepa, apskrunda, o nedega. Rankena, už kurios paėmus, nekaista, todėl labai patogu, kai reikia paimti. Ir ši keptuvė verta dėmesio ir tikrai verta į ją investuoti, puikus gaminys. Kaip ir kiekvieną mėnesį, mes turime specialų pasiūlymą. Tai yra, apsipirkus Tupervarė gaminių už kiekvieną 50 eurų, mes galime įsigyti šito mikropluošto rankšluostuką veidui, nusivalyti makijažui už specialią kainą. Rekomenduoju pasinaudoti šiuo pasiūlymu, įsigyti šį rankšluostuką ne tik dėl savęs, bet jei ir turite mažų vaikų, juk tai puikiai alternatyva šlapam servetėliam. Suvilgdykite rankšluostuką šlapiu vandenėliu ir nuvalykite saugiai savo vaikutį. Mando Junior pjaustiklė – tai aukštos kokybės virtuvės įrankis, kurios pagalba greitai ir lengvai supjaustysime produktus riekelėmis. Pjaustyti galima trimis skirtingais dydžiais. Prie pjaustiklės turime ir apsaugėlį, kurios pagalba supjaustysime net mažiausius produktus. Įtvirtinam, pasirenkame storį ir lengvai pjaustome. Tai užtikrina, kad tikrai mes nesusižalosime. Už tai ridikėliai mūsų jau supjaustyti. O kai tokie šaunus gegužės pasiūlymai, tai tikrai jūs organizuosit labai daug vakarėlių ir savo padovanosite šaunas dovanėlės.
Padėkos dovanėlė. Litrinis dubenėlis 100% sandarių dangtelių. Tikrai visiems reikalingas. Jeigu pasiekite pirmo vakarėlio lygį, gaunate Mando Junior pjaustiklę, kuris šauniai pjausto 1, 2 ir 3 mm griežinėlį. O kai pasiekite antrą vakarėlio lygį prie dubenėlio ir pjaustiklės, jūs dargi gaunate dovanų aukštai turbo šefą ir kaposite įvairiausius dalykus. Lengviausiai darysit užtepukus, smulkinsit vaisius, daržovės ir gaminsit įvairiausius smučius ir panašiai. Taigi šaunių jums vakarėlio.